Tad sveikinuosi su jumis vėl iš saulėtosios airijos, kaip filmuoju maisto hau, tai visada būna saulėta. Tai ką, kaip supratote, kad bus maisto hau, šį kartą bus iš Donstore ir aš išleidau 120 Donstore. Tai yra jau gera, kaip ir mylė Lietuvoje parduotuvė, kaip maksima gal. Ir 20 eurų, žinokiu, biš net nugarą paskaudo, kol susimėjau šitos maišus. Ir 20 eurų išleidau Lidlę. Ten pirkau vandenį, geriamą, vienas butelis 49 centai. Ir va, 5 litrų vandenį maisto gaminimui, nes airiai vanduo nerekomenduojamas maisto gaminimui. Pirmiausia, tai noriu pakalbėti, pasakyti, kodėl uždėjot dislike, nykštį apačią, ties mano keksiukais. Kodėl? Ten, bet vis tiek, nors skanioji dalis yra to šilaugės. Jeigu jau tešla nepatinka, tai šilaugės, žinokit, iškepusios tikrai skanės. Tai vat, pagalvok dar kartą. Ar tikrai nenori tų keksiukų? Tai vat, gerai. Kaip visada sakau, kad netempiam gumos, nes man liko valandą, grįš Vilgiamės, mes pavalgom ir turi Vilgiamės mokyklai koncertą. Turėsim važiuoti koncertą. Tai aš kainą jau sakiau, tai dabar pradedam, pirmiausia, pradedam nuo šaldytų produktų, nes aš juos norėsiu sudėti šaldytuvą. Kainas, nežinau, ir aš pasakysiu prie kiekvieno produkto, bet pasakysiu maždaug, ką gaminsiu. Va. Kievo kotletai 4 su česnakiniu sviestu 4 eurai. Po to kalakutienas rašeriai. Čia kalakutienas gal yra 86%, tai ne taip ir mažai. Ir jie buvo nukainuoti euras 50 ir jų yra, nežinau kiek jų čia yra, 150 gramų. Skaniausias produktas yra ožkos sūris ir jis kainavo, man atrodo, 3,50 maždaug, plius minus. Po to 4 eurai faršas, 390 gramų ir kiek čia yra fet, tai yra 5%. Ir jos darysiu, su juo darysiu tokias mini picas, kaip Turkijoje daro tokią picą. Mažus tokius pyragaičius, uždedi rūkolo salotų, užpirški citrinos ir valgai. Labai skanu ir mano šeiminai labai patinka. Gerai. Grietinė netoli eurą. Po to vienas iš skanių dalykų, tai čia yra rūkyta lašiša. Nežinau, rūkyta, viena buvo rūkyta. Man atrodo, kad rūkyta su varškės sūriu, tokia užtepėlė padaryta su svogūnais ir tepien su muštiniu. Labai skanu ir kainavo 3,5 eurų. Po to sako, kad natūralus jogurtas be įdėto cukrus ir kainavo euras gal 50. Po to čipsai, kepti orkaitės iš kardedų, nes jie tokie pašilė. Gerai, imam sekantį maišiuką, tos irgi produktus aš įdedu šaldytuvą, nes laukia šilta, to pačiu ir namuose šilta. Šaldytuvas tuščias, žinokit. Tuščias, nemeluoju, aš suvaliau šį vakar, nežinojau, kad pasivešiu kągi, tai produktai stovės švariuose namuose, kaip sakant. Gerai, dedam maišą į šoną, tulpės ir jacintai, 4 eurai, nežinau jokio kvapo, bet gal kvepės vėliau ir pamiršti po to. Ir gelės kiekvieną savaitgalį, kai išvažiuoju parduotuvę, visada perku šviežių gėlių, be gėlių negaliu. Žodžiu, dabar vaisiai, irgi iš Donstoro slyvos, žinokit, nežinau kiek kainavo. Gal čia buvo nuolaida euros, nežinau, tos lyvos tiek kainavo, prisipirko baisų nemažai. Milijonas, atrodo gal 3 eurai. Maždaug, žinokit, nes Donstore kainas yra didelis. Arba gal 5 eurai, 5 eurai už 2, va, 5 eurai už 2. Arbūzas iš Kostarikos ir šitas milijonas iš Kostarikos. Gerai, iš Lidlą. Nuėjau į Lidlą pirkti vandens. Ir sutikau tokią lietuvę, jinai nežino, kad aš filmuoju video, mes jūs senai pažįstamos, jinai dabar yra pensijoje, su vyru irgi pensijoje.
Ir gal kažkada aš paprašysiu, kad jinai pakalbėtų apie savo patirtį. Tik tiek, kodėl pas mane nėra, imkim, svetimų žmonių, nerodo svetimų žmonių. Žinokit, su kuo aš bendrauju, yra visi žmonės geri. Ir jeigu aš juos rodau savo video, vadinasi, jie yra tokie pat geri kaip ir aš. Jeigu jūs mylit mane, turit mylėti ir mano draugą, mano artimą, aš giminės iš vis bijau rodyti. Nes aš prisimenu po kažkurio video, kur buvau pas Ingridą, pas savo draugę, tiek tas vyras geras, tiek ji maladėts mergaitė. Ir jūs parašėt, kad nemandagiai mūsų sutikot. Jūs tik matėte akimirką vieną iš to, ką mes ten veikėm. Mandagesnio to vyro, jisai chemikas, nesu sutikus. Tikrai. Kad nerašykit blogai, jeigu aš rodu kažką svetimų žmonių, nes tada neberodu. Taip, bet dėl to aš ir nerodu. Nes nenoriu sulaukti blogų komentarų apie mane, galite rašyti, kaip ten, kad aš bjauri. Bet iš tikrųjų, žinokit, ar aš jums sakiau, kad aš esu gera, jis tada sakiau jums, kad aš esu bjauri. Man jau randas tokia ir pamilo. Ir jeigu atmylės, tai vadinas dėl tos pačios priežasties. O šiaip Jurandas yra, žinokit, jeigu taip pat virainė, o ką, tai yra geriausias mano draugas. Ir aš žinau, jeigu mes įsiskirtumėm, tai tikrai kam naktį skambinčiau, tai Jurandui. Ir jis tikrai atvažiuotų. Taip pat ir jis man. Tai va, Lidė yra tokių naujų bulkučių, kurios kainavo po 49 centų šios purgos. Ir antra tokia. Tai tris purgos nusirkau pasilepinsim šiandien, dedodį gal. Ir maišą ir rodu toliau. Kefyras, 79 centai, nupirkau 3 butelius. Tai mes geriam vakare, įsidedam druskos, o vienas butelis bus varškė. Darysiu varškė su pienu ir kefyru. Tai bus toks kaip rikotos varškė. Nesijaus tokio didelio rūgštumo, o bus saldi varškė. Saldaus pieno varškė pavadinkim. Po to indaplovį milteliai. Labai taupus dalykas, dabar kaip tik nuolaida Donstorė, 3,5 euro, man atrodo. Atrodo, žinokit, nežinau. Ir man, žinokit, ar ne pusę metų užtenka čia 100 plovimų, bet aš nepilu ten pilną, pripilu pusę, nereikia ten daug pilti, įsiplausti indai. Išskalaukit su indaplove vieną kartą ir bus gerai. Po to moters džiaugsmas. Tai įklotai iš iš Lidlo, ta draugė mano parodė ir sako, kad geri. Ir iš tikrųjų, geri, 49 centai aš atidariau ir pasižiūrėjau. Gerai, toliau, tai va rūkalo salota, euros kainavo, iš jau už Donstoro prekį. Salotas, euros. Laukit, aš gėlis padėsiu iš šono. Baklažanas. Palva kokia graži ir koks jis įskanus. Nors jį reikia valgyti atsargiai, kas turi padidėjusio skrandžio rūkštingumą. Apelsinai, tam, kam trūksta saulės, kas gyvena, simkim, ne mieste šaly, kur lyja, sninga ir nėra saulės, valgykite apelsinus. Čia sako, kaip ten moteriškai dalytie. Apelsinai. 5 apelsinai, vienas apelsinas, 55 centai. Vyšniniai pomidorai, daugiau 50, darysiu žuvį, bet neradau žuvies pirkti, sielą noriu žuvį. Kriaušės, 3 eurai, iš kurios yra, tai tokios kriaušės, žinokit, panašias Jurandas, vokdavo, o dar aš vieną baklažaną nusipirkau, du. Vokdavo iš mano senelis įdavo naktį saugo kriaušės į medelytės, kad užtektų anūkams visiems. Kivi, 1 euras, svogūnai euras, bet kol žia po to susikrausiu tą šalituvą. Po to mini kiaušinė šiandien, nežinau, man tada daurį kainavo. Sudėsiu aš iš kartą į tokią saldaininę, kokią šlykštų saldainį čia iš Lietuvos pirkom. Net jie nesusivaldo, jie vienintelį likę. Nežinau, baisesnių saldainių nėra, iš iki pirkom.
Gal kažkam patinka, bet mūsų šeimoje ne viena. Kokie gražus, kaip tie, kokie paukštuko. Va. Kokios spalvos, o ne gražios? Supilo. Bušė. Pasisaldink gyvenimą. Mažiau gal valgys tuos mano kiaušinius, nes jų beveik nebėra. Nebebus ką slėpti. Gerai, toliau. Vrapas iš rudų miltų, darysiu su sūriu ir gelmės po šarti stovi. Makaronai euras, agurkas. Aš jau esu kažkada sakius apie agurką, kaip aš tikrinu, ir po to dar gavau privačią žinutę, kad jam vyrui labai jokinga buvo, kad aš spaudinėris neminkštas. Tai spaudinėjau ir nupirkau organik, nes organik buvo kietas, po to vilgėjom į saldainį. Man atrodo, kainavo gal eurą. Nuo kosulinės, vėl koso nežinau. Pasveiksta, susirga, pasveiksta, susirga. Po to avietės, du indeliai 5 eurai. Ir 5 eurai ir 125 gramai. Po to mėlynės, šilaugės lygiai taip pat. Už 2 indelius 5 eurai. Po to nupirkau vištienos burgerį, čia bus tokia bulka su sėklom burgeriams. Padedu uogas iš karto ir salotas iš šaldytuvo. Kol su jumis kalbos, bus viskas greičiau. Ir dabar bananai. Tokie pusžaliai, laikau jo šaltai, jie ilgiau laikos. Burokėliai, darysiu šalti baršius. Aš darau žalių tų burokėlį, sutarkuosiu tarką smulkiai, labai gerai. Po to sekantį žmonos moters laimė įklotai šalvais. Tai kainavo, atrodo, 2,5 eurų. Ir čia yra tu. Nežinau, kiek čia yra. 32 irgi. Po to jau pavasaris. Reikia kažkaip atlaukatumą sumažinti, tai nusipirkau peiliukus, 5 eurai, 3 peiliukai iš Venus žilėt ir putas pasiėmiau, 2 eurai gal daugiau, nežinau, iš Donstoro irgi paėmiau. Gerai, kečupas mažiau druskos ir mažiau cukraus, tai 2,5 eurą, Nutella, 2 eurai, nežinau, po to Juranda džiaugsmas, dešrelės airiškos su 63% kiaulienos. Gerai. Džiavinti tie maži ploni svogūnų laiškai. Kiaušinienė kepus. Ir kai kepu kiaušinienę iš ryto, pabarstau tų svogūnų laiškų. Ne šiaip svogūną kept, man per daug smirda. Po to džiavinti pomidorį paprastai galima su rudais makaronais sutepti ir jums vakarienė. Nes jau baltymų yra, nes yra riešutų. 2,5 eurą. Ir kas? Buvo nukainuota sardinės. Gal 70-80 eurų vienas indelis. Ir man labai skanu padarau, imkim, ir lašin truputį, nu ne, lašin pusę šaukštelio majonezo. Dar galima įdėti truputį kečupo. Ir ant kokios juodos duonos. Va jum. Ir pusryčiai, vakarienė arba pietus. Po to makrel skumbrė. Ir po to laukinė lašiša. Labai irgi skanu kokią salotas pasidaryti. Geriau daug skanių negu kokia rūkyta lašiša. O dar čia šaldytuvį įrašiu. Kad kalbu, dar reikia šaldytuvą ištrakti. Ledai. Ledai čia iš Lidlo. Tada 2 eurai kainavo. Ir jiems mėgsta mėtinius. Aš iškart dėdu šaldytos braškės. Irgi labai skanu. Kalbu. Ir mano skaniausi ledai, kurie nekainuoja, kaip patirpa, kurie nekainuoja labai brangiai, tai 3 eurų iš Lidlo. Su karamelė ir su pralinė riešutais tokiais kaip graikiškais, bet biškai kitokiais. Dėlgi kamerą su pašinu. Ir nieko nesnapinėjau, o taip greitai šinu. Tai vadinas, mažai yra natūralus pieno. Natūralus pienas, tai greit neatšyla. Čia turi stiprovą.
Nors daugiau tikrai nusipirkau produktų negu praeitą kartą, man taip atrodo, nes aš dar tada, kai po jau rodžio, aš dar važiavau parduotuvę. Vėl nusipirkau sparnelį. Kokis nori su savai pasilėtinti, nežinau, kiek kainavo, 5 eurai. O vienas kepenis, nežinau, darysiu kokią kepeninę, ar šiaip papjausiu, pakepsiu ir bus su bulbėm ir susitrina sultim dar apie pirštą, labai skaniai svagūnų papjausit. Ir kainavo euras 54 centai. Ir Vilgiamas dar rašo, ir 300 gramų. Šiuo turi daryti valgyti. Vištienos filė, paprasta, nekokia ten, aš netikiu organiką. Sakykit jūs, ką norit. Tas, kas yra ūkininkai, žino, kad nėra organik produktų. Bet jūs tikėkit, nes tikėjimas daug kam padeda, imkim, kad galvoja, kad čia sveikas maistas valgė, tai tikrai jis yra sveikas. Tai vat, beveik 500 gramų, 5 eurai, tai 3 filė, 5 eurai. Pato vištienos burgerį. Ir 4 eurai. 4 burgeriai ir 4 eurai. Chicken breast yra 86 procentai, tai nuo taip jau ir mažai. Po to kumpis, nežinau, žinokit, kiek tas kumpis galva parašyta. 2 už 4 eurus. Ir va šitas man taip užsinorėjęs. Su tokiais lašinukais. Mat juodos duonos, bet duonos juodos neturiu, nebespėjau nuvažiuoti. Į rusų parduotuvę, rusų, nežinau kaip jį ten. Rusų, žodžiu, tarptautinį. Tokia tarptautinė, kad net aidėti į apsipirkti. Gerai, dedam. Ir iš parduotuvo jau vis į bravo šagrytį jau viską. Prasukau, bet dar yra produktų, dar neįkit nuo ekrano, dar yra ir tęsim toliau. Paprika, tai paprika naudosiu žuvį. Proklyšo rudimą karonų eurės. Bulto, pasikėp, kada norit su bultos tokios troškios. Čia iš Lidlo. Tai lazdyno žemės riešutai šokoladė irgi labai skanu primena vaikystė. Būdavo tokie rūtos, atrodo saldynius, neprisimenat? Valgydom, bet būdavo tokie baltų tuo glaje apglaistyti. Supilsiu čia. Va. Ir nedavaldys mano kaušinį. Tai bus daug pigiau. Gerai. Kukinė, euras, brokolis, euras, čia iš Lidlo, žinot, tam, čia iš Donstoro, morfas, gal irgi netoli eurų. Ir pigiau prekių Donstoro, tai turi turėti laiką, pavaikščiai, nu, pasižiūrėti, patikrinti kainą. Kažkur svogūnus nuodnėmiu. Ai, va, jau padėsiu šalistuvą. Vieną šalistuvą. Bet jeigu tai pažiūrėsiu, baigi kaip ir nėra ką valgyti. Tai ką, viskas? Ne, viskas. Tai va, ai. Du batonai. Per dieną mes suvalgom va tokį vieną. Nežinau, Vilgiamas labai labai daug pradėjo valgyti. Jis turbūt grįž pirmiausia, kol pradės valgyti, suvalgysiu apatybą toasterį. Tai kol pradės valgyti, aš suvalgysiu vieną riekį. Tikrai arba dvi. Gerai. Čia tušis. Šiaip atrodo, kad daugiau tų priekių buvo. Tuo aš atsinešiu čekį.
125 eurų iš Dunstor ir gavau du čekius. Kartais prie kasos paklausiu, ar jūs turi čekių, tenkinkai, kai tau reikia mokėti, jeigu turi duodą, šiandien neturėjo. Nes ketvirtadienis ir bus daug apsipirkančių žmonių. Tai va per Velykas kaip tik bus galima išleisti 100 eurų ir sutaupyti 20 eurų. 20 eurų, kaip sakant, gauti atgal. Tai viskas, mėlėjai. Komentuokit ir susitiksim kitose mano video. O kad prieš video tiek pakalbėjau, tai nepykit, nes kažkaip tai reikia atsakyti, nu, sureaguoti, kai jūs ką nors padarot. Aš manau, tai labiau jaučiasi abipusis ryšys ir labiau matosi, kad jūs man ir rūpit. Tai vat. Tai ką, gražaus savaitgalį, nežinau, kad čia įdėsiu iš tikrųjų. Bet nesvarbu, gražios dienos, gražaus ryto arba sadžių sapnų, čia priklauso nuo kada žiūrėsit. Tad ate. Dar niekas nesibaigė. Aš tingiu video žiūrėti atgal, gal kai jį apdirbsiu, pamatysiu, bet aš nerandu peiliukų, kurį jums rodžiu. Patikrinau maišus, iš kurių iškrovė, patikrinau šaldytuvą, nėra. Nežinau, arba aš nematau. Tai jeigu pamatysit video, kur aš jos padėjau, parašykit. Gerai, ačiū. Dar kartą prisijungiu. Peiliukus radau nukritusius po spintelę, kadangi išlūžo, nu žinot, kaip po spintelę, kad uždengt tarpą, uždedi tokią lentą, ta lenta užlūžo. Ir nežinau, kas ten galima nesutvarkyti, aš ją nuėmiau. Viską išvaliu, išplovę papačią ir palikau. Bet dabar noriu pasidalinti dar ką užmačiau degalinį, kai šiandien piliau skūrą. KitKat Limited Edition, kaip lietuviškai. Pilgiame, kaip Limited Edition bus lietuviškai? Ja. Limited Edition, kaip bus lietuviškai? Nežinau. Žodžiu, laikinai čia šitas šokoladukas išleistas su rūžavo šokoladu. Ruby Cacao Beans. Nežinau, dar neragavau, bet galim dabar paragauti iš karto. Kas spalva. Nežinau, kokia jūs kamerai. Tokia pat ir kamerai matot. Mhm. Lygiai taip pat. Čia vienas gabaliukas nulaužtas. Net ištirpė, net nesimato kaip jie. O čia tikrai yra toks šokoladas? Ar čia dėl to, kad nyksta šokolada, pupelės, mažiau jų užaugina, tai paėmė, nudažė rūžavai, pridėjo priedų ir jo gavus daugiau. Ir išleido kaip va rūžavo šokoladas yra rubi. Nori ilgiamai? Tokį rūkštumą turi, ne? Galiu gerti. Savo arbatą išgeri, kurį dėjau? Aš savį norėjau gerti. Tai ką, planas? Nežinau, jau šiek tiek. Arbatą kur supiš arbatinį? Ne, aš įsipiusiu pieno šitą. Pieno pasišildyk. Aš įsipiusiu pieno šiltą. Gerai, nelabai žodžiu. O kur dabar? Nelabai. Aš mačiau, net Velykom buvo Lidė pardavinėjami saldainį ten kažkokie su to šokoladu. Gerai, kad nepirkau. Tai ką, aš manau, kad dabar jau atsisveikinu tikrai. Ir susitiksim jau kitam video. Ate.